Kviečiu jūs į paprastą ir konkretų gailestingumo darbą, ištroškusį pagirdyti. Ugandoje, Malavyje, Zimbabvėje yra ištisi kaimai, kurie neturi lengvo prieimo prie geriamo vandens. Kviečiu prisidėti prie pranciškonų pasauliečių projekto išgręžti šulinius 3 kaimuose, kad mūsų broliai ir seserys Afrikoje gyvenantys turėtų prieimą prie geriamo vandens. Ištieskime ranką, padėkime savo broliams.